Nėra geros ar blogos energijos. It's only when you use it, then you define that energy. Tik tada, kai jūs ją panaudojate, tada jūs sutikite į formą. So you hear about voodoo and other stuff. Taigi mes girdim apie voodoo ir kitus dalykus. They don't come in the night and squeeze that person on the bed. Ne ateina naktį ir nepasmaugia to žmogaus lovoje. They do it the same. Tai daro, jie daro tai būtent taip. And this is why it is always good to be conscious of how you do your wishes too. Taigi visada reikia būti sąmoningam, kaip jūs kuriat savo norus. And the other thing, the law of nature is not stupid. Ir dar vienas dalykas, gamtos dėsnis nėra kvailas. The law of nature knows the human mind. Gamtos dėsnis pažįsta žmogišką protą. So it made a law, what you wish others you get as well. Taigi dėsnis yra toks, tai ko jūs linkite kitiems, jūs gaunate patys. So if you wish people evil, evil will come to you, because your whole mind is concentrating on evil, right? Taigi jeigu jūs trokšite kitiems blogio, blogis grįš jums patiems, dėl to, kad visas jūsų protas bus sukoncentruotas į blogį. So you attract evil to yourself. Taigi jūs į save taip pat pritrauksite blogį. These people that you wish in luck, they will have that. In luck. Jeigu jūs žmonėms linkėsite nesėkmės, taip, jie gaus tą nesėkmę. But because this is how your world is, how you think, you will also have the same in luck. Bet kadangi jūs mąstote tokiu būdu, jūs taip pat turėsite tą pačią nesėkmę. So if you have good thoughts about somebody, you see somebody going by and you say, oh, I really wish this person luck. Ir jeigu jūs galvosite gerus dalykus apie kitą žmogų, tarkim, kažkas praeina pro jūs ir jūs galvojate, aš iš tikrųjų linkiu šitam žmogui sėkmės. I wish them good health. Aš linkiu jiems geros sveikatos. So, automatically you wish yourself good health. Automatiškai jūs sau palinkite geros sveikatos. One time, a mother of my girlfriend was very sick. Vieną kartą mano draugės mama stipriai susirgo. And she told me this on the phone. Ir ji telefonu man pasakė. I was so busy like always, you know, I'm like a bee. Aš visada visa užsiėmusi kaip bitė. I had guilt because I didn't have time to sit and pray for this woman. Ir aš jaučiausi kalta, nes neturėjau laiko susitikti su ta moterimi ir pasimelsti už ją. So I decided to use my state of life to heal this woman. Taigi aš nusprendžiau, kad aš panaudosiu savo gyvenimo būklę, kad išgydyti tą moterį. So since I knew that she was in her mid 60s. Kadangi aš žinau, kad ji dabar šešto dešimtmečio viduryje. Every time I was driving or going shopping or doing something and I saw a woman, I thought she was in that age. Kada aš važiuodavau mašiną arba apsipirkinėdavau ir pamatydavau kažkokią moterį tokio paties amžiaus. I wish that woman good health and thought of the mother of my friend at the same time. Aš linkėdavau tai moteriai sveikatos ir tuo pačiu metu galvojau apie savo draugės namą. 3 weeks later my girlfriend called me. Po 3 savaičių mano draugė paskambino man. She said I knew that if you know that my mother is sick, she's going to feel better. Ir pasakė man, aš žinojau, kad jeigu tu žinosi, kad mano mama serga, jį pasijus geriau. You see, I didn't give her money, I didn't do anything. Aš nedavau jai pinigų, aš nieko nepadariau. All what I did was have this thought of every woman in her mid 60s having good health and seeing this woman everywhere. Aš tiesiog linkėjau visoms panašaus amžiaus moterims geros sveikatos ir mačiau tą moterį visur. And it worked. Ir tai suveikė. You see, it doesn't need to be hard work that something is functioning. Tai neturi būti sunkus darbas, kad priversti kažką funkcionuoti. All you need is a crystal clear mind. Viskas, ko jums reikia, tai yra krištolo skaidrumo protas. You have to have the intention. Jums reikia turėti ketinimą. And you have to be clear in your mind what you want. Ir reikia aiškiai savo protą žinoti, ko jūs norite. If you want a Porsche. Jeigu norite Porsche. Don't keep saying, I want a Porsche, but maybe I will do with a Volvo. Oh, yeah. Or maybe, I don't know, am I supposed to get a Porsche? Okay, but I'm not sure. Okay, I can also take a Volvo. Don't do this. Say, I want a Porsche. Be clear about it. O gal aš noriu Porsche, ne, o gal man reikėtų Volvo įsigyti, o gal tas Porsche visai nieko gero, o gal vis dėlto aš jau noriu. Jūs tiesiog aiškiai sakykite, ko jūs norite. Tell yourself, it doesn't matter how long it takes to get this Porsche or nothing else, I want it. Pasakykite, nesvarbu, kad ir kiek laiko užtruktų man jį įsigyti, aš noriu šito Porsche ir nieko daugiau. So then you let this wish, you are clear and let it.
Tada jūs paleidžiate tą norą, jūs aiškus ir jūs paleidžiate jį. You know what you want. Jūs žinot, ko jūs norite. But if you don't know what you want and you think maybe I want this or maybe I want this, you don't get it. Bet jeigu jūs nežinot, ko jūs norite ir galvojate, gal aš noriu šito, o gal ano, jūs negausite nieko. Sometimes you just get something in between. Arba gausite kažką tarp. But you are not going to be satisfied. Bet jūs nebūsite patenkinti. So you see, there's this funny story. Yra tokia juokinga istorija. One guy Vienas vyrukas was a very spiritual person. Buvo labai dvasingas. He prayed to God every day. Jis kiekvieną dieną meldėsi Dievui. Every morning he was God praying and praying. Kiekvieną rytą jis meldėsi. So one day he went to swim. Vieną dieną jis išėjo paplaukyti. And there was this heavy current. Ir buvo stipri banga. And he was drowning. Ir jis skendo. And he screamed, "Oh God, help me." Ir jis sušuko, "Dieve, padėk man." A few seconds later there came a small boat. Per po kelių sekundžių priplaukė maža valtelė. The guy on the boat said, "Come, let me help you." Ir vyrukas valtyje sakė, "Eikš čia, aš tau padėsiu." He looked at this guy and said, "No, God is going to help me." Jis pažiūrėjo į tą vyruką ir sakė, "Ne, Dievas man padės." So this guy went. Taigi šitas vyrukas nuplaukė. And then later there came a motorboat. He want to help him. Priplaukė motorinė valtis, kuri taip pat norėjo jam padėti. And he said, "No, God is going to help me." Jis sakė, "Ne, Dievas man padės." And then he prayed, "God help me." Ir jis sakė, "Dieve, padėk man." While he was praying, the water was taking him away. Kol jis meldėsi, vanduo nešė jį tolyn. And then came a ship. Tada priplaukė didelis laivas. And the people were putting all kind of safety stuff over the ship and said, "Come." Ir žmonės metė visokius gelbėjimo ratus per bortą ir sakė, "Eikš čia." And he said, "No, God is going to help me." O jis sakė, "Ne, Dievas man padės." And then he drowned. Tada jis nuskendo. And he came to heaven. Tada jis atvyko į rojų. And he said, "God, you know what, I'm so pissed off. Why didn't you help me?" Jis pasakė, "Žinai ką, Dieve, aš toks užknistas, kodėl tu man nepadėjai?" God looked at him and said, "Don't be stupid." Ir Dievas pažvelgė ir sakė, "Nebūk kvailas." "I sent you a small boat." Aš tau atsiunčiau mažą valtelę. You said no. Tu pasakei ne. Then I sent a big one. Aš atsiunčiau didesnę. You say no. Tu sakei ne. I sent a whole ship. Aš visą laivą tau atsiunčiau. And you say no. Ir tu pasakei ne. So how come you say I didn't help you? Tai kodėl tu sakai, kad aš tau nepadėjau? So then he said, "Okay, God said, just keep going and you take the angel, take him to his place." Taigi Dievas pasakė, gerai, angelai, nuveskit į jo vietą. So the angel took him and he was going on the corridor, he was going around in heaven to get to his own nice place in heaven. Taigi jis vaikščiojo ten visur koridoriais rojuje, kad nueitų į savo skirtą vietą. And there was this nice castle, there was this nice porch, there was this plane, and there was everything, nice women and everything. Buvo visi nuostabūs dalykai, nuostabiai graži pilis, Porsche'as, lėktuvas, gražios moteris. And he could barely move because everywhere these things were there. Jisai vos galėjo judėti ir praeiti tarp jų, nes visur buvo pilna tų nuostabių dalykų. And he looked at the angel and he said, "Poor, this your place is so full." Jisai pažiūrėjo į tą angelą ir pasakė, "Nevulėjau, šita vieta tokia užkimšta." The angel looked at him and said, "Yeah, this is because people order things and they don't take them." Angelas pasakė, "Taip, čia yra visi tie dalykai, kurio žmonės užsisako, jie jų prašo, bet po to nepasiema." Then he looked at the angel. Tada jis pažvelgė į angelą. And he said, "How can people be so stupid, ordering stuff and not taking them?" Ir jis paklausė, kodėl žmonės yra tokie kvailiai, jie užsisako visus tos dalykus ir jų nepaima. And then the angel turned and looked at him and said, "Ask yourself." Then the angel said, "Pasakė, pats savęs pasiklaus." Because the red Porsche was for you, the plane was for you, this woman was for you, all these things were for you. Nes va šitas raudonas Porsche, šitas lėktuvas, šita moteris, jie buvo skirti tau. This is very funny, right? Juokinga, ar ne? So this is how all these things are in heaven. We order them, they make them, and we don't want them because we change our mind, we want something else, and our place in heaven is full of this. Taigi todėl visi tie dalykai yra rojuje, mes užsisakom tos dalykus ir po to jų nepasiemam, taigi rojus perkimštas. So you should start taking your orders. If you order something, then make sure that this comes to you. Don't change your mind, go left, go right, go left, go right. Taigi priimkite savo užsakymus, jeigu užsisakėte kažką, tai pasiimkit, nekeiskit savo nuomonės, tai kairė, tai dešinė, tai kairė, tai dešinė. This story is to tell you that it doesn't mean that if you pray to spirit that you don't have to do anything else.
Šitą istoriją taip pat sako, kad jeigu jūs meldžiate dvasiai, tai nereiškia, kad jūs nebeturite nieko kito daryti. Sometimes if we have an illness and we pray God help me and heal me. Jeigu mes turime ligą ir meldžiame Dievo parašau padėk man ir išgydyk mane. It's possible that the illness disappear. Yra tikimybė, kad liga išnyks. But sometimes God is sending somebody to come to you. Bet kartais Dievas atsiunčia kažką pas jūs. Or make it possible that you go somewhere. Arba atsiranda galimybė jums kažkur nuvykti. And you meet the person who is going to heal you. Ir jūs susitinkat žmogų, kuris jūs gali išgydyti. So don't be like this guy who says God is going to help me. I'm waiting for God. Nebūkit kaip šitas vyrukas, kuris sako, Dievas man padės, aš laukiu Dievo. Keep your eyes open. Laikykite akis atmerktas. Keep your ears open. Ir tegul jūsų ausis būna atviros. Listen to people. Klausykite žmonių. You know, sometimes you have a question. Kartais jūs turit klausimą. You walk on the street. Jūs einat gatvę. And you hear children talking about that. Ir jūs išgirstat, kaip vaikai kalbasi. In a playful way. Žaismingu būdu. So you think if you listen, your problem can have its answer through these children. Jeigu jūs klausysitės, jūsų problema gali gauti atsakymą per šitos vaikus. Or maybe from old people. Arba gal iš kažkokių senų žmonių. Sometimes you just have to watch the news and then, oh, that is what I was thinking, now I know. Kartais jums tiesiog reikia pažiūrėti žinias, štai apie tai aš galvojau, dabar aš žinosiu. But the secret is you have to keep your eyes open, your ears open and you have to be aware. Taigi, paslaptis yra tame, kad jums reikia atmerkti akis, atverti ausis ir būti sąmoningi.